sveikinti ir sveiki atvykę į Twinsbet Areną Vilniuje. Sveiki atvykę į ketvirtąsias BetSafe LKL pirmenybių finalo serijos rungtynės. Vilniaus rytas, pažiūrėkime, ką bus paruošę. Trenerių štabas pirmąją ataką, Kaulas po krepšiu. Du prieš čia kartu ir tas šeštas žaidėjas susitikimo pradžioje tikrai žaidžia naudingai. Čia Rolandas Šmitas atsiteisė su Česku. Pasijaučiu dabar įmetas du tritaškius, kas nėra jau labai stabili gera pusė, tai čia Žalgiris nuo to tikrai išpačia. Dabar matom ir Razekų sąsą. Du iš trijų pirmųjų tritaškių, kiek pat pataikė Žalgiris. Sumneris, trys iš trijų, tu turbūt jo kauni arbitrų darbo. Nes trys prašomas rytui prie Žalgirį, Butkevičius iš toliu. Arnas Butkevičius Arenos tribūnose neabejoju, kad ten tokių yra tikrai daugiau negu vieneri. Masiulis visiškai laisvas, metimas yra tikslus. Rytinės pradėjus keliais taikliais metimas iš toli. Tai turbūt labai paprasta visiems išauga, o tokiam... Kelinuko startas dabar jau Kauno Žalgirio naudai. Pirmai kelinukas sėkmingiau pradėjo Rytas, Markusas Fosteris. Tai yra įmetęs tų taškų. Porą jo rezultatinių perdavimų. Vėl tas pats derinys ir vėl nesusišneka Vilniaus ryto gynėjai Beros Delauje. Būtent juos du sunkio krašto pulėjo pozicijoje rotavo Andrėja Trikėri. Fosteris įgauna pagreitį, baudos aikštelę ir du taškai su pražanga. Ir tikrai yra dalykų, kurie gali suvienyti ir net ir amžinus varžovus krepšinio aikštelėje. Tiesiog kadina kamulį savo aukštą ūgį, kurie pelno lengvus taškus. Būtent labai geras žodis, prisitaikė. Čia Fosteris iš kampo. Justinas Goranas iš tvaros keičiasi pirmais įsigintas. Sekundas lieka prieš to patipšą, dimša Lekavičius. Ir spėja paleisti kamulį Lekavičius ir spėja pelinti du taškus. Žaidžia be dviejų kentžių numerių, kurios rytas pastovė atakuoja. Faktas. Gražiai išmestas sprendimų Fosteris. Viską dominuojantį po varžovų lentomis komanda antraisiais šansais pirmoje rungtynių pusėje nepelnė nei vieno taško Edmundas Sumneris. Ryto antras perimtas kamuolys šį vakarą. Kauno Žalgiriui buvo tik trečioji klaida. Arčiai Kaulas iki galo du taškai. Normantas užvaldęs kamuolį. Per 4 minutes Edmundo Sumnerio tritaškis yra vienintelė. Petraitis agresyvus į baudos aikštelę, sulėtina žingsnį, prisidengia kūnų. Sandris Ulanovui prie Ulanovo Kaulas, Fosteris eina į pagalbą, puikus Ulanovo perdavimas. Palegalinė linija iki 4 taškai, skiria komandos. Kaulas, suranta Justiną Goraną, kristis. Vieną kartą išėjo, nebuvo tas kaspa labai sėkmingai ir matom, kad Domas žaidžius Fosterių vėl kartu lemas mindas. Edmundas Sandris. Aš manau, kad situacija nėra, nereikalau gal tiesiog time-out'o, bet ten to turbūt. Tokios rungtynės, tokios svarbos rungtynės ir rungtynių galėjau kažkas turi simtisves ir kas kitas, jeigu ne Markusas Fosteris tuo metu. Lekavičius. Jo dar du taškai, jeigu yra žmogus krentos rankos. Kas kitas, jei ne Fosteris, turės kamuolį savo rankose tokiu momentu. Geras ir perimtas galo ir dėjimas. Ir užtvaras, Fosterio rankose kamuolys, Fosteris. Ant kabino kamuolį čia, Delorietu Giedraičiu. Giedraitis verčia starčiau krepšio, perdamas Piručiui, Pirutis prieš Normantą, jinai pagalba Delorietu. Dovydas Giedraitis į pagaus aikštelį, iki galo, kairė ranka. Plius vieną turi Kauno Žalgiris. 12 sekundžių. Žemino Delorija užtvara, Fosteris metas į kairę, Fosteris veržės iki galo, du taškai, Ulanovas, Lekavičius visiškai laisvas, pro šalį, Radzevičius atvoja kamuolį, Goranas veržės į priekį, nėra pražangos ir Vilniaus rytas po 14 metų pertraukos įveikė Kauno Žalgirį LKL finalo serijoje. Šipėno triumfas. Vilniaus rytas po metų pertraukos susigražina LKL čempionų titulą.